Motivuotas Baldvinas šį vakarą užčiaupti kritikus. Klysta Fosteris, atlikdamas perdavimą, greita kontrataka, pabėga. Vartas ir aukštai kyla. Tas iš maloniausiai stebimų lygos krepšininkų. Čia dar sykį tas. Įveikdami Panevėžio Lietkabelį rezultatu 128-52. Nieko savo. Dar viena dabar jau panevėžiečių klaida. Delorija! Dar sykį Džiavinas Delorija. Iškart kokia šypsena. Vėl būtent Pavelka su oponentais grūmėsi dėl kamulio, bet atė tiesiog atiduoda kamulio. Baby! Va čia Šakilas kitas rodo savo klasę. Larsonas Dramiai. Labai geras perdavimas. Dramiai trūksta šuolio atletiškumo. Greitajame puolime. Kosminiu greičiu į priekį nubėgo tubelį su grūdo. Žiūrim. Per Furmanavičių, ar ne, jeigu negrįstu. Aikštėje Staniulis, Stauksas, Tubutis ir Brunkė. Martynas Gecevičius suranda kamau Stauksas. Stauksas veržiasi, nėra pražanga. Ir randas, kai kamau Stauksas. Viena ir viena dešimtoji. Utena nebeturi pertraukėlių.